Nori, nenori, tačiau turime pripažinti, kad karantino savaitės ir mėnesiai tikrai išvargino. Egzotiškoms atostogoms šią vasarą galimybių bus gerokai mažiau, tad verta pasidaryti po tas vietas, kurias kartais galbūt esame nepelnytai pamiršę. Juo labiau, kad Lietuvoje ne tik tradiciškai kurortais vadinamuose miestuose aukščiausio lygio poilsio yra daug galimybių. Pavyzdžiui, vilniečiams tikrai nereikia galvoti apie vienos, dviejų ar trijų valandų kelionę automobiliu. Tikra svajonė atostogas ilgesnės ar trumpesnės galima rasti visai šalia. Vilnius Gun Resort, kaip pavadinimas objekto, rinkoje žinomo Vilono pavadinimo. Po Vilnius Gun Resort pavadinimo jau užkoduota nuo pat pradžių buvo mūsų tolimesnė eiga. Mes tampame kurortiniu viešbučiu. Jeigu prieš tai Vilono viešbutis buvo pažįstamas kaip verslo renginių, dalykinių renginių, seminarų, konferencinių viešbučių, tai jau prieš 5 metus gimė idėja, kad reikėtų persiorientuoti ir pabandyti Vilniuje atidaryti spa sveikatingumo centrą, taip kuriant alternatyvą Lietuvos kurortams Vilniuje, nes Vilniaus apskrityje mes neturime didelių spa sveikatingumo viešbučių, kurie po savo stogo apjungtų ir baseinų zonas, ir procedūrinius kambarius, todėl jau 5 metai atgal ta idėja buvo gimusi ir po truputį nuo papirinio varianto mes ją bandėm įgyvendinti ir faktas, kad jau įgyvendiname ir šių metų 2020 metų sausio 29 dieną atidarėme Vilnius Gun Resort naują spa centrą, pavadindami jį DV Spa Wellness. Raidė V pavadinime atspindi mūsų Vilon pavadinimą, kuris yra puikiai žinomas ne tik Vilniuje, bet ir visoje Lietuvoje. Su šituo centru mūsų žinutė yra ta, kad Vilnius po truputį tampa ne tik pažintiniu, kultūriniu, istoriniu turizmui, turizmų lankoma vieta, bet ir spa sveikatingumo destinacija, kurioje galima apjungti pažintinį turizmą Vilniuje su sveikatingumo paslaugomis. Naujos statybos objektas tikrai nustebins savo architektūriniais ir technologiniais sprendimais. Tačiau turbūt atėjusi tokią poilsio oazę, norisi už durų palikti rūpesčius ir tiesiog atsipalaiduoti. Tam čia sukurtos vos neidealios sąlygos. Šeimininkai apdairiai numatė atskiras zonas. Vietoje gali šurmuliuoti mažieji viešbučio ir spa centro lankytojai, kita erdvė skirta tiems, kas yra pasiilgę ramybės. Mūsų centras išsiskiria nuo kitų centrų tuo, kad ėmėmės nestandartinių veiksmų, atskiriame 2 baseinų zonas, adaptuodami ją vaikams ir ramybės zona, būtent antrasis baseinas, Vitality baseinas pavadinimu, orientuotas į suaugusius, tai yra ramybės zona, kur vaikai leidžiami nuo 12 metų. Taip atskiriant du klientų srautus ir suteikiant vaikams savo erdvę, ir suaugusiems ramybės erdvė būtent man už nugaros esančiame Vitality baseine. Tai yra toks mūsų vienas išskirtinumų lyginant su mūsų kitais Lietuvos kurortais. Lygiai taip pat po vienu stogu apjungiame 24 procedūrinius kambarius ir 48 naujus viešbučio kambarius. Jie išplėtė mūsų kambarių skaičių iki 240, taip mes tampame vieni didžiausių spa kurortinių viešbučių segmente Lietuvoje. Užsieniečiai dažnai mini, kad šioje vietoje kokybė visada buvo prioritetas. Kai viešbutis atsidarė, jis viliojo aukščiausio lygio paslaugomis. Nuolatiniai lankytojai ir svečiai pripažįsta, kad čia labai aukštai iškelta paslaugų kartelė buvo ir išlieka. Čia visada gera ir norisi grįžti. O dabar papildomai traukia ir klientų jau laukiančios naujovės. Tokio tipo objektai nuo šiandien vėl veikia ir kviečia. Visas pats objektas statybų metu, kai buvo statomas, jis buvo suprojektuotas 9000 kvadratinių metrų kartu su naujais viešbučio kambariais. Tai šiuo metu esame projektą pabaigę pilna apimtimi ir ateityje turime minčių plėsti projektą su medicinė pakraipa, bet tai yra ateities planai. Net neklausime, ar norite atsipalaiduoti. Po įtemptų savaičių poilsio tikrai reikia daugeliui. Tad mėgaukitės ir patys įvertinkite tai, ką mes turime savo šalyje.